tai yra gan, gan unikalūs tyrimai. Vienas iš tyrimų siekia išsiaiškinti, ar mutacija, citracija mutacija, gene vienoje iš pelių linijų, kuris sumažina reikšmingai citracija mutacijos aktyvumą ir manoma, kad būtų galima spręsti nutukimo problemą. Kita tyrimų kryptis ir grupė tai susiję su raumenų masės tyrimais ir konkrečiais genetiniais ir molekuliniais mechanizmais jų rezultatai tikrai turėtų būti įdomus. Universitetas įsigijo prietaisą, kurio dėka mes galime atlikti skirtingų audinių skerspjūvius ir atlikti histocheminę analizę. Gan unikalus dalykas šioje laboratorijoje tai yra mitochondrijų funkcinių tyrimų prietaisas. Tai yra atvira laboratorija visai universiteto bendruomenė. Žmonės atlieka tyrimus ir jie nori pasiaiškinti tuos pačius molekulinius ar genetinius mechanizmus, jie laisvai gali naudotis šioje laboratorijoje esančiomis priemonėmis.